vienas esi, tai vėlgi, savisaugos taisyklės, kad savęs nesužalotum. Bet jeigu tu dirbi su žmonėmis erdvėje, tai vėlgi tu turi mąstyti apie šūvio trajektoriją, taikiniai, saugumo techniką, kad ir kitų žmonių nesužalotum. Ne? Ir iš karto tu susikaupi čia ir dabar. Meditacija praktiškai, žinoma, ne? Mes jau naudomis sakom parako meditaciją, ateik pamedituoti. Jinai turi ginklą, ne? Savigyną. Žinai, kaip ir daug kartų sakiau, jeigu nereikės panaudot valio, ačiū Dievui, šventę, ne? Bet jeigu reikės panaudot ir tu nemokėsi panaudot. Visiems blogai. Visiems blogai. Tai jeigu jau turi įrankį, instrumentą kažkokį, tai reikia mokintis su juo naudotis. Nuolatos investuokit į save, raukit. Ir nesvarbu, koks tas saugimas. Ne? Ten nereikia kažkokių turbo seminarų, ten nu, milijonus investuoti. Knyga, pokalbis su žmogum, jeigu yra galimybė seminaras, bet dabar yra tiek nemokamos informacijos. Nuolatos investuokit į savęs vystymą saugimą. Ten kai kuriems žmonėms tas saugimas gali būti į bažnyčią, man praleisti 15-20 minučių ir pamokslą paklausyti. Ne? Ir ten jau gali atrasti kažko, tai aukit, nes kai sustoji, nu, jeigu aplinkui tave auga, ne, tai šešėlį būni pat. Reiks jas atais ir įvirš. Sveiki, mėlėjai, Saulius Bagdonas ir Balys Viršutis. Senas mano kolega, netoks jau senas išvaizdai, bet seniai esam pažįstami nuo lektorystės, savanorystės laikų, kai mes savanoriavom savanoriškų organizacijų kitas variantas, po to vedėm mokymus įvairiausius komandinius ir Balys nukeliavo savo keliu, toliau vedo mokymus ir šaudo. Šiandien aš patyrėjau tai, kas ne visiems gal, nežinau, kaip prie širdies ar ne, bet pasakau labai įdomią istoriją, kad net žmonės, kurie gyvenime nelaikė ginklo ir nu, aš irgi esu už tai, kad būtų taika ir turbūt ir tu, nežinau, bet patiria labai įdomius jausmus. Tai Balys yra, kaip sakau, žmogus, jeigu tai kažkas matė tokį filmą Universalus karys, tai yra tai. Bet o gal aš ir klystu. Tai kalbam šiandien apie motivaciją, apie discipliną ir gal dar daugiau. Tai labas. Labas. Tai kaip apskritai nu, tu gyveni ir kas tau yra apskritai visas šita veikla? Kas tai yra tau ir kas tai yra žmonėm? Žinai, aš kai klausau žmonės dažnai sako, ten reikia atostogų ir taip toliau, ir tada ateina klausimas, o kodėl reikia atostogų? Turbūt dėl to, kad tu pavargsti kiekvieną dieną, ne? Ir kada, žinom, ten energijos kreivimų mūsų krenta, nu kažkada reikia atkraut bateriją. Tai jau prieš keletą metų aš pradėjau galvoti, kad reikia susidėlioti gyvenimą taip, kad atostogų nereikėtų. Tai ką reikia daryti tai, kas tau patinka, ne? Kai darai tai, kas tau patinka, pasikrauni kiekvieną dieną. Ir ar tai lengva, nu, lengvų dalykų nėra, ne? Nori kažkokios svajonės pasiekti, tu turi vis tiek įdėti save, investuoti, būna ir sunkumų ten, ir gyvenimas tave parklubdo ir taip toliau. Bet nu, kai tu turi va, tą tikslą, jo sieki, tai gaunasi susidėliojus gyvenimą tokio, kokio nori, nuo to saugų nebereikia. Tai man, pavyzdžiui, man čia yra faina kasdienybė, aš to nelaikau darbu, tai prasidėjo kaip hobis, tiesiog pabandymas. Po to tas pabandymas apjungė žmonių komandą, tada vis daugiau investuodami į savo įgūdžius, nes mes patys labai daug treniruojame, sužinėjom po seminarus, pas mus atvažiuoja žmonės, vat iš Gromo buvo. Ir kai tu nu, tą darai, pamatai, kad kiti tave žiūri, kitiem patinka, ką tu darai ir sako, ja, nu, gal galima atėti, nu, tai aišku, atėti. Ir taip pat prasideda tas tavo pomėgis ir tikėjimas, tuom jisai gaunasi kaip gera kažkokia infekcija, ne, nu, žmonės mato, kaip tu vat, atrodai, kaip tu jautiesi tai darydamas, ir jie nori taip jaustis. Nu ir tada welcome to the club, ne, ateikit ir davai darom, tai. Bet žiūrėk, turbūt dabar, jeigu taip apibūdintum nuo 0 iki 10 laimės pojūtį, nežinau, savirealizacija, laimė, tai labai mes skirtingai suprantam, nu kiek būtų balas šiandien dieną tau? Vat šiandienos? Jo, barsai, o šiandien dienai, jo. Arba dienai paskutinę dienų. Nekalbu, kad ten pasaulis ten kažkur pagriūna, dar kažkas vyksta. Žinai, jeigu taip sudėjus visą gyvenimą, tai ten, taip, aišku, yra kažkas, kas geriau važiuoja, kas blogiau taip važiuoja, bet jeigu paėmus vat, darbinę sritį, tarkim, ne, tai aš sakyčiau 10 balų. Super. Kodėl? Nu, dėl to, kad aš esu verslo konsultantas, ne, man patinka bendrauti su žmonėm, perduoti žinias ir padaryti pokyčius įmonės ir taip toliau. Wow, turbo, aš to siekiau ilgai, tapau, enjoyinu. Man patinka kovos menai. Aš treniruojuosi, turim komandą, aš ten atsigaunu, veidą šviečia. Taip. Super. Man patinka šaudyti, aš nuo mažens norėjau į kariuomenę, ne, ir ten nu, nesigavo, pasirinkau kitą kelią, bet vat, matai, gyvenimas toks įdomus. Galėtų žmogus sukt ratą, išdai, vat, meluot savo. Jo, kas tau duota, vis tiek, va čia kalai ir atveda.
Tai aš profesinės o tas veiklas renkuosi tikrai apie ką svajojau ir kas man patinka ir ką žavi. Aš netgi nesimu kliento arba užsakymo kažkokio, kuris man nu, nedžiugina. Vat, pavyzdžiui, žinai, sutinki su žmogumi ir jauti, kad nu, neskamba muzika tarp mūsų. Ne? Tai gali paimti pinigus, nu, tipo, pinigai yra fainiai. Bet tada pagalvoju, kiek tu žmogaus savęs palaidosi, kad paimtum tuos pinigus. Ne? Tai gal geriau imti tuos klientus ir tuos darbus ir ten realizuoti save, kur nu, tau... Fainiai, tu atėjai, tai dirbai, bet išėjai pasikrovęs, fiziškai pavargęs, bet protas, galva šviesesnė, fainiau jauties. Ne? Tai, žinai, vat, atrodo, wow, taip įmėjau, tipo, ir tik 10 balų pasitenkinimo iš 10 mylimo veiklo, bet turbūt taip nevyko viskas. Tai va, čia yra labai įdomus dalykas, nes kažkada jau pasikėtė lygiai, kai jau gali savo pasirinkti leisti, kai jau tampi profesionalo tam tikros srities, bet vat, iki to laiko, va, labiausiai įdomus tas yra judėjimas nuo čia iki... Iki, pavadinkim čia. Tu dabar mokai žmonės treniruoji, Krav Magas, kaip Savboras, ir taip pat mokai šaudyti, teisingai. Ir plus dar konsultantas esi. Tai iki to laiko, nu, dabar yra Balys, kažkada buvo, nu, Baliukas, ane, nu, tas, ne tas, kuris dar gal nepasitikėjo, nežinojo, buvo tas turbūt laikas. Tai vat, ką daryt, ką tu pats asmeniškai darai, kaip tu, pavadinkim, skinėjai savo tikslų ir savo svajones? Aš visą laiką nusibrėždavau, ko aš noriu, ne, va, tikslas. Ir jisai nebūtinai ten metam, dviem, bet tokia vizija įsikėlė. Va, man patinka ten ir aš norėčiau atsidurti ten. Pavyzdžiui, aš labai norėjau į Door Training tapti konsultantu. Kodėl nes universitete dėstė, mačiau, jis buvo Door su partneris. Ne? Tai jau tada būdamas paleidau mintį. Ir automato aš pradėjau dėliotis kelius, o tai kokių įgūdžių man patirčių reikėtų, kad aš galėčiau būti konsultantas. Ne? Nors dar esi visiškai ten tiesiog darbuotojas. Toj srity, absoliučiai, tu net nesuvoki, kas yra verslo konsultavimas, ne? Bet tada tau gyvenimas kažkaip pradeda, nu, toks vaizdas padėmėti, lėkštutės kažkokias patirtis, situacijas, kurios vat, nu, tau būtų naudingos. Kaip tu sakai, dabar 10, kas prieš tai buvo minus 10, ne? Mm-hmm. Jeigu taip negražiai pasaka, nu, tai per šią kalną pereiti reikėjo. Nes ne visą laiką buvo ten atsikelyte ir būna atsikelyte ir supranti, kad nu, gal gana jau čia, bet vėlgi, nu, jeigu turi tą tikslą, kuris tave veža, ne, tai tau padės susitvarkyti su visom dviejonėm, su viskuom ir ne, nėra lengva. Tai pirmas yra tikslas, matymas, taip. Kas nori būti po kiek metų, po kiek? Kiek tu sakai, pavyzdžiui, stiklių tikslų kiek? Metai 2, 3, 5, 10? Aš sakyčiau, priklausys nuo specialybės, ne? Nes vienoje specialybėje gali labai greitai, kitoje specialybėje galbūt reikia ilgiau, tai nu, realiai pasižiūrėti, bet nu, 3, 5 metai. Ne? Nu, gali tapti profu per tik laiko? Aš manau taip, viskas priklauso nuo, gerai, paimkim tas pačias imtynes, ten tarkim brazilų jiu-jitsu, ne? Kur tikrai sudėtinga gauti juodą diržą. Yra žmonės, kurie juodą diržą gauna per 15 metų, yra tokių žmonių, kur gavę per 3 ar 4 metus juodą diržą. Kas skiriasi laikas ant tatamio, ne, kiek investuoji tai. Mano paties ten konsultavime, kaip man pavyko eiti virš, nu, taip, kad nėra savaitgalių, visur išnaudoju augimui, tobulėjimui, laisvalaikio nėra. Visas, šeimos laiką aukoju. Šeimos laiką aukoju ir nu, stebuklo nebūna. Žinai, labai geras dalykas, aš kažkada dar vadovų klubuose, mes turėjom vieną svečią ir ten daug vadovų sėdi ir vienas žmogus sako, žinai, norėčiau milijoną. Ne? Tas dantysis sako, rimtai? Jo, labai norėčiau. Esi pasiruošęs vat, padaryti, bet sako, aš tau duosiu milijoną. Bet sako, ar tu jau esi pasiruošęs už jį padaryti tai kariai? Nu jo, tai sako, žiūrėk, sutariam tokias sąlygas. Va dabar ranką ištiesiu, paspaudė, aš tau milijoną per metus, bet tu į darbą ateisi tada, kai aš tau paskambinsiu, dirbsi tiek, kiek reikia, savaitgaliai, šeimos laikas, viskas. Sėdi tas bičias ir, žinai, sako, man milijoną gal nebereikia, ne? Tai vat, visada reikia pasverti, ar tai, ko tu nori, o tas tikslas, nu, jis turės kainą. Ir ar tu esi pasiruošęs tą kainą sumokėti? Ir kaip manai, va, ta kaina, kuri buvo nuo minus 10 iki 10, apsimokė? Nu, tuo metu vis tiek buvo sunku, turbūt, mokytis daryti. Sunku. Buvo sunku, bet tai nereiškia, buvo ir gal net kai dažnai ir skaudu, ne tik, kad sunku, ne, ir ten gal ir gaila ir panašiai. Bet kai pasižiūri va, šiandieną, ką man gyvenimas davė, ką aš pats iš jo pasiėmiau, ir kur aš esu, nu, aš pakartočiau visą šitą tripą. Tikrai nėra lengva ten ir ašarų buvę ir taip toliau, bet... Nu, tau? Taip, nu, tai normalu. Nu, būna laikas, kai žmogus vis tiek kažkada ten ateina įvairių momentų, ne? Tai ta kaina yra, bet aš manau, tada turi labai teisingai įsirinkti, ko sieki čia, kaip tas anekdotas apie strutį, žinai, ten, kur, nežinai? Nežinau. Apie tris norus, nu ten labai trumpai, kaubojus, ten superinis, greitą žirgą turi, pinigų turi, tik keistas dalykas paskui strutis bėgioja.
Ir jis atvaro į barą, ten kauboja, jeigu išnuoja viskį ir jie apie jį išneka. Sako, wow, tu atėjai, tai kaip to pasisekė. Sako, nu, kebra labai paprasta. Va, čia jau, ten sunkinius vakarus, žiūriu lempą kažką. Patryniau, sako, puf, džinas atsirado. Sako, tris noriu, ko nori. Nu, tai sako, aš taip iš karto, nu, noriu greičiausio žirgo. Sako, dabar atsiranda kur nors greitas žirgas, mano automatų pagreitėja. Sako, niekas nepagano manęs. Nu, va, fani, sako, koks antras noras. Antras noras atsako, simoniau, kad visada kišenėje būtų pinigų tiek, kiek reikia. Kaip čia taip? Nu, sako, jūs dabar visi grukšnojate, ne? Atsako, aš nueisiu prie baro, sakysiu, visiems statau. Ir kiek ranką kišiu, ten bus tiek pinigų, kiek parašyta sąskaitai. Sumokėsiu kišenėje tušę. Vėl kitas ir vėl. Vau, laimingai. Ir tada vienas toks kubojas sako, klausyk, a ką tas trutis paskui tave bėgioja? Sako, čia buvo mano trečias noras. Koks? Labai norėjau, kad mane sekiotų ilga koja paukštytė. Dar gavai. Tai, tikslumos noro. Taip, tai kad nebūtų, žinai, tu ten paukojai kažką, suinvestavai save taip toliau, atsisuki, žiūri tą tikslą ir sakai, nu, strutis. Tai, jo, tai aišku, mes susiesim to greitų metu, kaip tavo dabartinės veiklos kitiems žmonėms gali siekti savo tikslų padėti, bet dabar galvoju, o kaip vis dėlto žinau, kad tai, nu, va, toks tikslas. Žinai, pavyzdžiui, konsultantas, tu nepatyri to, žinai, nu, realiai, nepatyri, visingai, nežinai kaip. Nu, atsirado kažkoks noras, nu, atrodo, oh, eisiu, darysiu. Kaip tu savo asmeniškai matavaisi, kad yra tiesa? Aš bandžiau. Nu, tu nepabandęs nežinosi. Ne? Nu, ten, pavyzdžiui, žmonės atsako, nori būti ten programuotojai. Ne? Dėl ko? Nes jie daug pinigų turi. Nu, buvo palauko. Davai, tu atsisėsk ir pabandyk programuoti. Savaitę paskaityk knygas ir taip toliau. Aš pats kažkada turėjau svajonę programerių būti. Užteko, atsisėdau, paskaičiau kodą, sakiau, nu, aš labai gerbiu to žmonės, bet tai nemanė, ne? Tai pasimatuotas profesijas, nes tu negali žinoti. Ne? Ir ten mes kažkaip labai bandom, gal prisižiūrėję tų sėkmės pavyzdžių, nu, marketingas daro savo, ne, kad 18 metų jau pasitėn, žinai. Lambo. Lambo, viskas tvarkyta, viskas gerai, gyvenimas. Ir tada žmonės pradeda lyginti save su tai žmonėm ir tipo, nu tai aš ką, man jau 38, ne, arba 40, aš dar nežinau, ko noriu. Tai ir normalu. Žiūrėk, žmonės iki 5-6 metų nežino, ko nori. Ir ten gyvenimo pabaigoje nušvinta atsisėdais, ten pradeda iš kažkokių vytelių pint kašikų. Sėdi laimingas pina, jau ten viskas dereliai sekasi. Nes pabandė. O taip, kad ateit ir pasakyt, nu, žinai, ten kaip mokyklose, vat, mokytos būna. Tu tai man būsi verslininkas, ne? O va tu tai žmogus, o iš tavęs tai nieko nesigaus. Ne? Aš pats turėjau mokytą, kuris sakė man, kad nu, iš manęs nieko nebus. Linkėjimai bėgė. Amžinatelsi. Jo, supranti, vat, vėlgi irgi, kai žmogus eina ir etiketės klijuoja, nu, kiek žmonių pasiduoda tam. Bet mes būna, kad patys savo tikėtės klyvojam. Patys savo. Galiu, negaliu. Iš vidaus, bet dar iš išorės apkrautas esi. Ne? Kokius įstikrimus savo esi pas nulaužęs? Žinau, kad dabar toks klausimas, nu, atrodo deep, žinai, bet kažko tikėjai, bet arba, nu, tiesiog, kad tai panaikinai. Ir aš įsiduoju, kad ypač per sportinius dalykus tau reikėjo šiek tiek nulaužti. Aš iki šiol asmeniškai bijau ten gautos smūgius, teko su baliu pasirinkti, nu, šiek tiek ten, jis ten švelniai mane ten parodė, aplaužęs, ten šlapė ten buvo viskas. Tikrai spūdinga, bet, nu, irgi vienas yra, kad baisu, pavyzdžiui, kai šiandien ginklų irgi šaudžiau, toks jausmas, nu, tikrai, wow, čia viskas daug draugiškiau, paprasčiau, negu atrodo. Taip. Iš tiesų, jeigu viską teisingai darai, įgūdį, tai o ką tu pasau, pamatėjai, nulaužiai, kokias baimės gal gali gal peršokai? Aš senos baimę turėjau, nes muzikos mokykloje, kai mokinausi groti, įsigijau ją ir po to teko ilgai operuoti. Ne? Nes būtų atsistoję prieš auditoriją, ten visas kūnas rankos dreba. Paprastai nulaužiau, nu, tiesiog stojau prieš auditoriją daug kartų, prakaitas šlapės visas drebi, bet tada supranti, kad nu, galima, jeigu dirbi su tuo mane. Šuns baimė, mane šuo buvo labai sudraskęs. Ten, aišku, su, kai mažas buvau, su psichologo pagalba. Tai. Bet irgi labai faina metodika. Knygutė atrodo vartai apie šunis, ne? Ir užduoda klausimą, kokio šunio norėtum? Tu galvoji, tu gal, žmogau. Mane nesidėjai vilkšunis visą, o čia, va, suvalgė. Bet kalbėjęs ir, nu, va, žmogus vis tiek kažkaip padeda ir supranti, nu, va, tokio norėčiau, ne? Tai, va, šunų baimė įveikęs, senos baimė įveikęs. Daug baimių. Tas pats pirmas šūvis, va tavo emocija mano irgi padaši buvo. Pirmą šūvį, kaip padarai, ne? Tai šitą nerodys. Cenzuruota, nes, nu, kai žiūri, yra nuo 18. Ne? Galima taip uždėti, bet labai gera reakcija. Paprašykit savo, sakyk, davai, nes tu parodyk. Tai šitoj vietoj, nu, žinai, žmogus bijo turbūt to, ko nežino. Ir ten galim vaidinti mes visi drąsuoliais ir taip toliau, kad ten, nu, nu
sveikas žmogus, nu, iš psichologijos pusės jis jaučia baimės jausmą, ne? Bet drąsa yra ne tai, kad nebijot, o bijot vis tiek padaryti. Tai aš galvo tuom ir, nu, žiauriai baisu, bet vis tiek, gerai, suslidėm tom pačiom, ten kalnuose leistis, kaip pirmą kartą be trenerio išlipau. Kosmosas, ten mintys jau matai, kaip kūliai srityse, ne? Davai, tau gerai sekasi, varyk! Bet žinai, atrodo, viena yra, nes aš bendrau irgi su daug žmonių, pas mūsų mokymus ateina žmonės ir sako, taip, aš lyg žinau, ko aš noriu, bet aš pamatau tą baimę ir neinu. Va čia, va, ta tarpinė tokia, žinai, atrodo, žinau, ko noriu, esu čia, bet suprantu, matau, kad bijau, matau, kad atidėlioju, kas, kaip ta tarpinė, žinai, atrodo, žingsnį, bet nu ne, man viskas sustingia, aš negaliu, neišeina. Kaip pat tą, žinai, atrodo, lengva sakyti, ženk pirmą žingsnį, stokis, gildant, vai, varyk, žinai, kas yra va čia ta tarpinė, žinai, nes svarbu, verslė darbė visur. Kas tau? Čia, žinau, geras klausimas, man dažnai, o žmonės sako, tu nespręsk apie kitus pagal save, ne? Nes man atrodo, kad nu, jeigu aš jau padariau, tai visi gali padaryti, ne, aš va tokį turiu kažkokį va, mąstymą, ir kiti sako, ne, ne, čia, žinau, ir vėlgi nesiniai žiūrėjau, tam, protinga moteris labai kalbėjo, man patiko, jos požiūrėjau, sako, kito laiko, kai mes sugalvojam kažką padaryti ir atsisakom, maksimum yra 5 sekundės. Mhm. Tai reiškia, nereikia galvoti, ne? Kažką sumastėjai ir iš karto pirmas žingsnis to link. Man šitą irsina labai pas vieną mano kolegą patinka, jisai va toks, jisai sumastė kažką, reikia paskambino, reikia padaryti, padarė, parašė, ten projektas, pirmas žingsnis čia ir dabar. Ir pradžioj man irgi atrodė keista, nu ten, ko reikia, a tai ir skambina, va tu su juom, jis jau skambina. Kalbė, a, jo, ir, bet tu supranti, va kaip, jisai neįsileidžia tas dviejonės, o jai atsakys, o jai neatsakys, o jai pakels, o jai ne... Tai kam, atsiprašau, bet prisikakot savo į galvą. Mm-hmm. Nu, tai pagavai ir noriu. Nu gerai, drebančiam rankom parašai, čia viskas. O jeigu atrašys, tai jau bet jau pati viskas. Čia man tas pats buvo su tavo pakeitimu šaukis, žinai, va pirmą kartą, ai, ne, čia ne laikas, bet dabar... Tai kada, nu tai galvok, nu... Rytoj turiu laiko, ne, anyway, planavau dirbžinį, bet nu, okei, okay, davai, nu, ir va tas toksai, davai varam. Ir va toks wow atsiranda iš tikrųjų, tada vienas gyvenime toks, žinai, čiak. Aš sušaudžiu dušinus kulpų. Tai žinai, va tas, ne? Tai gal pakalbam dabar apie, va tą, aš nežinau, šis video kiek vat moterim, kiek vyram, čia iki šios vietos... Visie. Jo, aš supratau, bet va šturėtų, moteris irgi gali šaudyti, ne? Ir muštis irgi gali. Taip. Okei, okay, viskas aišku. Aš net nesakyčiau muštis išmokt apsiginti. Jo, va čia va. Ir čia nėra svarbu, ar tu esi vyras ar moteris. Kiekvienas žmogus turi turėti teisę į savo laisvę, ne, jeigu kažkieno kito laisvė teršia mano laisvę, nu aš turiu turėti įrankį, kada galiu pasakyti stop, ne? Bum, ne. Nu, tai iki to, ten taip. Jau paskutinis žingsnis yra, ne, iki to yra metodai, kaip galima, nu, žmogų suvaldyti, ne? Taip, tai bet pakalbėkime apie, pavadinkim tą savignos meną, nors jis toks galingas pas tave pakankamai, ne, ir vat ginklą. Aš šiandien tavęs klausiu, sakau, ką tau pačiam davė tai, ne, ir man labai įdomu, ką dar kitiems žmonėms duoda. Apie ką tu esi ir kas norit, gali kreiptis, vat yra Facebook'e, ne? Kovos ir taktikos akademija. Lietuvoje. Jo, čia Vilniaus teritorijai. Visą tai vyksta, gali suras balį varišutį. Ir va, įdomu, kas čia yra. Tu pats atą nugalėjai, pats saugavai, kaip sakėjai. Ir ką žmonės čia gauna? Kodėl jam vertėtų išbandyti, arba gal, nu, sistemingiau. Aš irgi vačiau, dabar va, žmogus ten toliau savo šaudosi, žinai. Ir jis irgi sako, šiek trečią kartą, ne, bet matau, kad jis ten, nu, tiesiasi, jau gal supras paskui, kad ir pilvą namest reikia, žinai. Nu, vyksta procesai geriai, ne? Ir matai, nėra vieningos formulės. Veikia. Aha. Ką kiekvienam žmogui gali duoti kovos menai arba šaudimas. Ne vienas kažką gauna, nu, aš važiavom pasakojau apie pasitikėjimą, ne? Kad žmogus tiesiog prieš kitus žmonės pradėjo jaustis kaip lygus su lygiu, ne? Kažkam ateina ramybė, nes, vat, pavyzdžiui, žmonės ateina pašaudyti ir jiem kaip iškrova gaunasi. Aš, pavyzdžiui, matavausi pulsą savo. Tai pulsas šaudimo metu nukrenta vos ne iki 58-60 dūžių per minutę. Ne? Tai nueini vos ne į kvėpavimo pratimo lygmenį kažkokį. Nors atrodo, turėtų kaip tik streso daug būtų, ne? O kai nori pataikyti, tu nusiramini. Vėlgi, su kitu žmogum šnegu, sako, supranti, vat ginklą į rankas tik paėmė, kol jisai tušęs, dar viskas gerai. Bet kai idėjai dėtuvė užtaisėjai, jau šovinys vamzdėje. Tai. Tu turi būti čia ir dabar tu negali galvoti, aš ten viryklę palikau įjungtą, nepalikau. Įgintuvas kaistą negali. Tu dabar čia žiūri, nes jeigu vienas esi, tai vėlgi savisaugos ir saugos taisyklės, kad savęs nesugalvotum. Bet jeigu tu dirbi su žmonėmis erdvėje, tai vėlgi tu turi mąstyti apie šūvio trajektoriją, taikiniai, saugumo techniką, kad ir kitų žmonių nesužalotum. Ne? Ir iš karto tu susikaupi čia ir dabar.
meditacija praktiškai vyko, ne? Mes juokaudami sakom parako meditacija, ateik pamedituoti. Anksčiau tiesiog pamedituodavo, dabar pam, pam, pam. Kitas dalykas – disciplina, savęs stebėjimas, savęs pažinimas. Mes netgi vėl, kai būna ten keletas žmonių, tarkim, darom, galim padaryti tam tikras analizės. O kaip žmogus elgiasi šaudykloje, tikėtina, jisai panašiai elgsis ir gyvenime, ne? Kaip žmogus geba priimti informaciją, kaip priimta informacija pritaiko čia ir dabar, kaip jisai laikosi saugos taisyklių, ne? Kaip jis aplamai taisyklių laikosi, kaip jis valdo stresą. Nu, pavyzdžiui, jūsų Mykolų šiandien. Normaliai šaudėt, ko reikėjo, kad pakiltų įtampą? 20 atsispaudimų, bet čia nesmė, reikėjo pastatyti vieną priešais kitą, kad jūs dalyvavot varžybos. Viskas. Širdis pati. Ne, ir ten ir tai klubas pabėga. O man keista, aš pastebėjau, kad man daugiau gal dūžiai nuo atspaudimų, bet aš apie Mykolą negalvojau. Ne, aš nenorėjau laimėti. Vat čia gal irgi parodo irgi tą patį, kad nu, nenori laimėti kažkaip man. Aš noriu prieš save gal, žinai, tiesiog padaryti, ką reikia ir viskas. Vat aš keistas dalykas. Ir, čia, ir labai pasimato. Ir žiauriai, nes jeigu tu vat, tuo metu įsileisi Mykolą pas savį erdvę, nu jis tau sugriaus visą tą galvą, ne visą mąstymą, sugirės. Ir pradėsi tada ten. Kai konkuruoja. O kai tu susikaupęs ir žinai, mano užduotis yra iš trijų pozicijų paleisti po 5 šūvius, laikas bėga, tegul bėga, atsistoji ramiai, padarai ką reikia ir turi rezultatą. Kas norėtų išbandyti su voliu pašaudyti ar pasimušti, tai nuo manęs pirmas šovinys nemokamai. Pirmiem 10. Pirmas šovinys. Aš žinau, kiek kainuoja. Investavau. Jokas jokai, žinai. Tai jo, tai va šitoj vietoj kiekvienam savo, bet kad kiekvienas žmogus gali atrasti, yra faktas. Pas mus ir jo neseniai darėm seminarą su Daro iš Grom, Lenkijos specpajėgų. Grom yra Lenkijos specpajėgų. Ja. Ir jie laikomi vieni geriausi Europoje, gal net pasaulyje, tam tikroje srityje. Tai irgi atėjo mergina, nu, tu matai, jinai šaudo. Tiesiog į seminarą, ne? Jo, į seminarą. Jinai turi ginklą, ne? Savyginai. Nu, žinai, kaip ir daug kartų sakiau, jeigu nereikės panaudoti valio, ačiū Dievui, šventę, ne? Bet jeigu reikės panaudoti ir tu nemokėsi panaudoti. Visiems blogai. Visiems blogai. Tai jeigu jau turi įrankį, instrumentą kažkokį, tai reikia nu, mokinti su juo naudotis. Ne? Yra merginų pasirodo, kurios turi ginklus savyginai, jeigu ką. Yra. Bet labai teisingas sprendimas. Ir tai nereiškia, kad ten su ginklu reikia klaistytis. Ne? Yra taisyklės, įstatymai, normos, taip toliau. Bet jeigu tu turi įrankį, nu, tai naudokis. Aš nenoriu nieko įžeis, bet nu, kai žmonės laikosi egzaminą ginklo valdymui, kad gali gauti leidimą ir turėti ginklą, ir po to ginklą padeda į seifą ir laiko ten metus arba du nenaudojant, nu, tai mano palinkėjimas, nu, net nesinešiokit ginklo. Turbūt bus dar blogiau. Be ginklo, nu, nukentėsi, bet jeigu tu bandysi ginklą ištraukti, panaudoti ir iš tave atims ginklą, nu, tai ten gali būti tragedija. Mhm. Jeigu pasiryžai tokiam žingsniu, tai jau investuok kažkiek, nu, suprantu, ten ne visi gali ten x, y sumą pinigų, nu, bet reguliariai, ten, nu, 100 šūvių į savaitę arba į mėnesį, nu, vis tiek palaikyti tą įgūdį, ne? Nes jeigu tu turi instrumentą ir su juom nesinaudoji, negroji, su dviračiu tas pats, ne? Vat nevažiuoji ilgą laiko tarpą, nu, pirmos kelios sekundės ten žinai, kol susigaudai, tai paprastas dalykas, o ginklas yra nu, daug vaikštančių dalių, rankos kaip laikai stovėsina kūnas. Superinis dalykas. Tai pakalbėkime apie muštynės iš šiuo atveju ir savyginą. Aš esu girdėjęs ne iš tavo istoriją, bet pasakoju, kaip moteris irgi ėjo mokės tam tikrus smūgius ten, žinai, apsiginti. Ir, nu, atrodo, ką aš čia moku, žinai, nu, ką mes čia darom, kaip tas drill ten, kaip jis kaip, žinai, nuolat šlifuok, žinai. Ir sako, užpuolė vakare, jinai nepastebėjo, kaip, vieno žodžio, vyrai ir paguldyta, žinai. Ir sėdi ir nesupranta, kaip tas įgūdis, žinai. Ar ką jūs čia darote būtent su šito visų dalyku? Ką jūs ugdote ten? Nes aš girdėjau, kad yra ir iki galo ten varo, ten vos net tave, ten lygus su asmeniniu treneriu, ten taip, nu, jau tu nebeatsistoji, bet toliau dar turi eiti, žinai. Tai kas čia, ką ten ugdote? Iš esmės, su savyginos pagrindinis tikslas yra automatinė reakcija stresinės situacijos metu. Ne, vat ką tu pasakyti, yra puikus pavyzdys. Jau dauguma žino apie reptilijos smegenis, ne, nu, kad mes esam protingos smegenis ir turim reptilijos smegenis. Kai tik tai atsiranda stresas, sudėtinga situacija, mūsų protingos smegenys sako, dinozaurė perim kontrolę. Ne? Nu, ir dinozauras perima kontrolę. Ką dinozauras daro? Išgyvena. Ne? Reiškia, susidaro kūryba, mąstymas, įsijungia automatinės funkcijos. Tai reiškia, tai, kas yra pas tave raumenų atminty. Užpuolimas, pas tave raumenų atminty nieko nėra. Ką darai? Esi auka.
Kaip būna, sako, sustingo, ne, at, pavyzdžiui, arba ten rankas ištiesi, smūgus prasleidžia į veidą žmogus, nes nesiginas, nėra pas jį programą. Tai ką mes darom, daug pakartojimų, sparingai ir taip toliau, kam, kad pas tave būtų tam tikroje situacijoje automatinė elgsena. Ne? Čia buvo visiškai geriau niekada, bet jeigu ką. Jeigu ką, taip. Ir ten, žinai, yra tos vėlgi elgsenos standartinės, ten fight, flight, o freeze, ne, arba ten evade. Dabar dar ir penktą jau mokslininkai rado, tai reikia perprogramuoti savo automatinės elgsenas. Aš visada sakau, jeigu yra galimybė pabėgti, nu pirmin, valio, ten tam veltis, maža ką, tu nežinai, dabar plus ten ginklai, peiliai, tazeriai, dujos, nu, maža ką. Bet jeigu bus situacija, kai tu nu, negalėsi atsitraukti, nu, ką tu va tada darysi? Nu, tai gal tada verta investuoti irgi kažkiek į save investuoji, į patį brangiausią dalyką. Ne? Tai. Ar lengva, ne, nelengva. Jo, man toks atėna galvoju, žinai, jo, tikrai nelengva, nes atrodo laiko užima. Nu, laiko pinigai, užima. Laikas, atrodo, žinai, važiavimai, taip toliau. Bet iš tos pusės, jeigu pažiūriu, va, tas toks geras man žmona klausimas, sako, tu pagalvo, kam to reikia, žinai, tas geras, apstai, apie bet ką. Koks tas didysis, nu, didesnis tikslas yra to, pavyzdžiui, nu, jeigu tai būnė, aš ten noriu numest, pavyzdžiui, svorę tam tikrą, ne, tai koks tas tavo didysis tikslas, ką tai duos naudo, žinai. Taip, aha. O tas tikslas turėtų būti... Nesvorio noriu numestu, noriu gerai jaustis. Ne? Taip. Tai, noriu dar vertinti save, dar kažką dėti, negi judėti ir toliau. Ir iš karto, žinai, buvo įprotis. Nu, pavyzdžiui, įprotis ateit pas tave. Ne, įprotis kažką daryti. Kiek tu esi va, pats bandęs ugdyti savo gyvenimą įpročius? Čia visas gyvenimas. Jo, ir kaip tu dirbi su jo, ne? Nes, pavyzdžiui, nu, taip, ne, kartais įprotį, žinai, eiti į kažką, nu, turi vieni, pavyzdžiui, nu, nuo šiandien pradės daryti po 10 spaudimų, ne, į kažką, nu, tai kaip ir gal visai nieko. Bet, pavyzdžiui, kai mes turim priklausinybių tam tikrų, tai būnė ten cukrus, maistas, arba ten, nu, dar kažkokie dalykai, žinai, tai jau tada prasideda dar ir dar tą išplėš kažkokią dalį. Tai, žinai, atrodo, yra vienas bėga nuo kažko į kažką, o kitas tiesiog į kažką. Kaip, nuo ko pradėtum, patartum žmonėm, pradėti dirbti su savo įpročius? Jeigu žalingas įprotis, tai aš pirmas žingsnis rekomenduočiau pašalinti tuos trigerius arba dirgiklius iš savo aplinkos. Ne? Reiškia aplinka žmonės. Brutaliuoju būdu, nu tarkim, atsakai cukrus, ne? Ta. Nu viskas, nebeperku cukraus. Skaudančia širdim cukrų iš šiukšliadėžę, maišą į konteinerį, viskas, pas mus nuo šiol nėra cukraus. Nu, ir tu namie, tu gali, reiškia, suklysti kažkur išorėje, ne, bet nu, ten kabiniai dar kažkur. Namie bent jau nebus. Bet pas tave jau yra safe zone, ne, aplinka, kurioje tu nori, nenori ugda įgūdį. Aišku, žinai, po kurio laiko, tad einu į parduotuvę. Žmona, gal reikia kiaušinių. Ačiū, cukraus netyčia. Tai, bet jau tu turi erdvę, kurioje tu didžiąją laiko dalį praleisi be trigerio. Ne? Ten tas pats, nu, kaip būna tos žmonės priklausomybės su alkoholiu. Ne? Tai pašalink alkoholį iš namų. Tai, jau lengviau. Čia pirmas žingsnis. Jo, nes tau nuėti iki parduotuvės, tu jau turi intervalą, per kurį gali sugrįžti. Bet kai pas tai ištiesi į ranką ir... Alkoholis čia, nėra kada galvota. Ne? Tai čia va, gal tie neigiami tokie įpročiai. Pozityvus įpročiai, aš tiek versle, va, kada ten su pardavėjais darbuojas, ar su darbu, aš visada tikiu, kad tie drilai, pakartojimų skaičius. Ne? Nu, at, paprastas pavyzdys, ginklo kontrolė. Ne? Nu, at, matei, pas kartais būna. Ginklą gražinai, bet pirštas ant nuleistuko. Tai. Ką reiškia, reikia daryti? Pasiėmėjai tušę ginklą, ištiesiai ginklą pirštą sanuleistuko. Gražinai, pirštą patrauk. 100 kartų kiekvieną dieną. Praeis savaitės, 2 savaitės, 3 savaitės, nesuprasi pats automat. Lygiai tas pats su bet kokiu įpročiu. Įprotis ateit į salę. Tai gal nereikia pradėti iš karto įprotį sportuotų gdyti. Ateit į salę. Pasėdėsiu ant saliuko. Jo, bet supranti, da, ateisi į salę, galvosi, blema, ką aš durnas, atvažiavau per pusę Vilniaus pasėdėt, daidu pakilnuosiu, aš tas ten, kažką, atelius dar kada, tai išskaidyt visiems gali. Tai aš įprotį arba įgūdį kažkokį to formuoju, aš labai tikiu pakartojimų skaičių. Yragi ten pas visos formulės, 10 tūkstančių valandų, 10 tūkstančių ten taip toliau. Ir dar viena formulė, kurią papildo, tai plus minus 10 tūkstančių valandų. Nes 10 tūkstančių valandų, dar 10. Bet pakartojimų skaičius. Ir žmonės galbūt, vat ką pastebiu, ten ypač kovos menuose, jie stengiasi išmokti, tarkim, kuo daugiau judesių kažko. Ne, nu,
kad išplės savo arsenalą. Visai sudėtingos situacijos metu tu naudosi 2-3 ir tuos, kuriuos geriausiai esi išmokęs. Tai gal nereikia įsiplės, susisiaurink ir 10 000 valandų. Ne? Tai gal tu mokėsi tik vieną tiesų smūgį, bet kai paleisi, sakys ačiū, supratau. Žinai, klausantis galvoju, blin, iš kur tiek laiko, tai visur 10 000 valandų gal, žinai. Tai tada galvoju, nu blin, o tada iš karto galvoju, aha, gyvenimas toks ir ilgas, nu kiek čia, žinai, mums jau duota, žinai. Optimistiškai, kaip sakėm, šiandien 800, optimistiškai klausimas, kiek kokybiškai, ne? Aš kalbu apie visumą, ir kaip mes elgsimės, kaip bus, mes nežinom, ne? Ir atrodo, ar pagalvoju tokį klausimą, žinai, va, viso šito proceso, apsitai, va, gyvenimo. Koks tas tikslas yra? Kokia jo prasmė? Koks vadžiai? Tavo. Nebūna universalios prasmės ras, bet tavo tikslas, tavo prasmė. Jeigu kas susigraudino, nepykit, mėlėjai, ne? Bet galvoju, ne, o drilini kažką, kuri ten, žinai, treniruojasi, pis senas, žinai, pis numiršti, žinai. Nu, ateisas laikas vis tiek, ne? Ir vat, tas, vat, įsivaizduok, kad esi dabar toje atkarpoj, jau nedaug liko. Ačiū. Nu, žinai, aš atsitiu 9x, ne, toj vietoj. Ir vat, galvoju, vat, tai kokia ta prasmė, žinai? Vat, koks tas tikslas mano buvo? Ir iš šios akimirkos. Aš manau, kad tą prasmę tu su gyvenimo metais vis keiti kažkaip, ne? Nu, keičiasi, ne? Ir tau keičiasi. Tai ten kažkada gal prasmė buvo uždirbti visus pinigus ir ten jau atsėkmingas būti, o sėkmingas yra pinigai. Dabar aš pats kuom labai tikiu, tai nu, kiekvienas žmogus ateina į pasaulį, tikėtina kažką nuveikti ir kažko išmokti. Ir tos pamokos iš gyvenimo, kaip pamatai kartais, kol neišmoksti, gauni antrą kartą, trečią kartą, ne, toks, nežinau, buvo, nebuvo, to buvo. Nebūsi konsultant, aha, nebūsi, neįsišalti, ne, aha, gerai, duosim tau, duosim. Ir tai išmokti tas pamokas, ten vėlgi daug filosofijų, kad kitam gyvenime galėtų, tai. Ten nesileidžiami tos dalykus, tai. Tiki žmonės, netiki, nesvarbu. Bet ką aš dabar jaučiu, kad, nu, tarsi, aš, vat, kaip kibiras, kuris į save pila, ne, aš tam konsultavime, aš nuolat mokausi tobulėjo, ne, dėl ko, kad galėčiau su kitais dalintis to, ko pats turiu. Ta. Pats per save praleidžiu, išbandau ir dalinuosi tai, kas man suveikia, reiškia, kitiem gali suveikti, ne. Ir noras dalintis tuo. Ir turbūt dar didesnis noras, kad norintys paimti, paimtų. Nenoriu pakeisti žmonių. Seniau labai norėjau. Man irgi buvo. Teisiu, aš tau papasakosiu, pakeisiu. Žinai, ne? Kaip reikia gyventi, ne? Jo. Čia, aš tai jau žinau. Tu privalaiti į kovos minutį, ne? Aš jau žinau dabar ir tu žinosi, ne? Ne, ne, nereikia kai žmonių. Tai aš atėjau dalintis, turbūt dabar tikslas dalintis. Kovos menuose irgi mes su kolegom, kiek mes seminarus dalyvavome, kiek valandų ten investuota, dienų, savaičių ir taip toliau. Užduodi klausimą, kam? Pirmas dalykas tam, kad pačiam įdomu, nes ten atrandi ramybę, save atrandi ir tada su tuom tu gali pritraukti teisingus žmonės, tau teisingus žmonės, nesakau, kad ten yra teisingi, bet tie, kurie chemiją sutampa ir su jais pasidalint. Tuom, kas ir dalindamasis, va tada tu gali jam padėti jų pačių norų pasikeisti. Tu gali tapti nurealiai kaip įrankio, ne? Šaudime tas pats. Patys treniruojamės, patys važinėjame į seminarus dėl ko, kad dalintis su žmonėm, tie, kurie nori. Nu, tai va toks ugdytojo vaidmuo, nežinau, man ta žodis ugdytojas, nu ką tu... Dalintis man toks geras šėrinis. Pasidalintojo. Jo, šėrinio, dalintis. Ja, tai dabar va taip, o po to gal kitaip bus. Kokius žmonės pakviestum pas save į šaudymo? Kovos ir taktikos akademija. Tai čia šiuo atveju, taip suprantu, viskas yra ir taip, ir taip, ne? Taip, tai vat, kokius žmonės pakviestum pas save? Tuos, kurie nori išbandyti kažką naujo. Tuos, kurie nori sustiprėti, nori jaustis drąsiau. Tie, kurie tiesiog norit išeiti iš namų. Tie, kurie esat pasiryžę sutikti save visokį. Ir pavargus, ir verkiantė, ne? ir tai tikrai nėra lengva, ne? Bet tiesiog pakviešiu tuos, kurie nori taukti. Na, dažnai žmonės sako, nu, aš ten nesu, pavyzdžiui, koks nors, nežinau, konsultantas, vadovas, tai. Nafik man čia, žinai, šaudimo. Ką aš pastebiu, mano pagrindinės tos veiklos, ten kovos menai, šaudimas, konsultavimas, kiekvienu iš jų tobulėjimas, aš matau, kiek gėrio persiduoja į kitą veiklą.
Tai kad tu turi pagrindinę veiklą, fainį, ne visada jo reikia užstrikti, ne, ten pėlėsis ir kerpimą. Palaikančios veiklos tau gali dar daugiau duoti. Pavadinkim pradžiai hobis, hobis, teisingai, tie hobis. Ir tai tau gali duoti, šaudinimas tau mintis gali ateiti tokia, nu žiūrėk, va taip, wow, taigi versle, va, ir yra tokių minčių, ne. Tai imt kuo daugiau į save. Nuo kelių metų iki kelių priimat? Į šaudimą? Apskritai, į savo... Į savo treniruotės, į kovinę savigyną, tai mes rekomenduojam nuo 16 metų. Turim ir vaikų grupę, ten irgi galima pasikalbėti, bet vaikų grupėje man atrodo nuo 8 metų. Ne. Šiaip 16 metų, 18 metų yra pats tas, ne? Ten vaikinas, mergina, absoliučiai nesvarbu. Turim ir vaikinų, ir merginų, ir visi sutarė, ir draugiškai darbuojasi, tai... Aš netgi moteris sako, aš tai, nu kaip aš su vaikinu ten, bet sakau, tai palaukit. Kas dažniausiai tikėtinai užpulsta? Gatvėje situacija bus, tai nesakysit, atsiprašau, bet žinokit, mane tik merginos gali pulti. Aš tik prie ieškau kovoti. Tai amžius neriba. Ten, jeigu yra tik tai noras, tai aš suprantu, ten gali būti apribota judesio amplitudė kažkokia, taip toliau, bet tai kiekvienas pagal save ir prisitaiko. Ne? Ten ir tempą, ir krūvį, ir judesius įvairius ir taip toliau. Nematau bėdų. Nu ir pabaigai, tiesiog tavo mintis, gal dar kažko nepaklausiau, kažko neišsakėjai, visiems žmonėm Balys Viršutis, like, prašom spausti ant jo profilio, susirasti Kovos ir taktikos akademiją, like, o jeigu norit, aš kaip sakiau, pirmiem 10 po vieną kulką padovanosiu, asmeniškai pasakysiu Balį, perėsiu pinigus. Paskutinė mintis, uždavė ir galvoju, galvojau, tai kokia čia paskutinė, ką aš daug ką pasakyti, bet kol užnekėjai sugalvojau. Tai mano linkėjimas nuolatos investuokit į save ir raukit. Ir nesvarbu, koks tas augimas, ne, ten nereikia kažkokių turbo seminarų, ten nu, milijonus investuot. Knyga, pokalbis su žmogum, jeigu yra galimybė seminaras, bet dabar yra tiek nemokamos informacijos, nuolatos investuokit į savęs vystymą ir augimą. Ten kai kuriem žmonėm tas augimas gali būti į bažnyčią, nu, praleis 15-20 minučių ir pamokslą paklausyti, ne? Ir ten jau gali atrasti kažko, tai aukit, nes kai sustoji, nu, jeigu aplinkui tave auga, ne, tai šešėlį būni po to. Tai reiks jie su tais ir įvirš. Ačiū. Balys ir žudys, like. Ačiū, kad esat.